Sveiki visi sporto entuziastai! Ar kada susimastėte, kad galbūt iš sporto salės išeinate nepasiekę maksimumo? Na, šiandien mes pasigilinsime į du esminius principus, kurie gali tiesiog apversti viską aukštyn kojomis. Kalbėsime apie tai, kaip protingesnis, o nesunkesnis darbas duoda geriausius rezultatus. Taigi, pasiruoškite, pradedam! Na štai, tą amžiną dilemą. Tiesa? Ateiname į sporto salę, apsidairuojame ir galvoje sukasi tas pats klausimas. Ar pirmo bėgti ant takelio, ar griebti svarmenės? Pasirodo, atsakymas į šį klausimą gali būti raktas į daug geresnius rezultatus. Ir patikėkit, eiliškumas čia svarbiau nei dauguma įsivaizduoja. Ir einam iškart prie kito, nemažiau, o gal net ir svarbesnio klausimo. Ar visos tos pastangos, visas tas praikaitas sporto salėje tikrai stiprina mūsų organizmą? O gal kartais viskas veikia atvirkščiai ir mes tik silpiname savo apsaugą? Na, atsakymas tikrai gali nustebinti. Gerai, taigi koks mūsų planas šiandien? Pradėsime nuo tos treniruočių dilemos ir atskleisime tikrąją riebalų deginimo paslaptį. Tada nersime gilyn į sporto ir imuniteto ryšį, išsiaiškinsime tą aukso viduriuką, aptarsime atviro lango pavojų ir viską apibendrinsime paprasta taisyklė. Treniruotis reikia protingai, o ne sunkiai. Taigi, pirmas etapas – treniruotės dilema. Nuo kogi geriausia pradėti, kad pasiektume norimą tikslą? Pažiūrėkim, pasirodo, šis sprendimas tikrai lemia labai daug. Ir štai ta paslaptis, apie kurią visi nori žinoti. Kaip iš tikrųjų efektyviausiai deginti riebalus? Atsakymas slypi treniruotės eiliškume, ir mokslas čia kalba labai aiškiai. Gerai, prieš atskleidžiant visą paslaptį, reikia suprasti vieną dalyką. Kas yra glikogenas? Pagalvokime apie jį kaip apie pilnai įkrautą telefono bateriją. Tai greita, lengvai prieinama energija, kurią mūsų kūnas naudoja pirmiausia. Šis kuras saugomas raumenyse ir kepenyse ir laukia, kada jo prireiks. Ir štai čia viskas pasidaro labai aišku. Pažiūrėkime. Jei pradedame nuo kardio, o tada einame prie jėgos pratimų, abiems veikloms naudojamas tas pats greitasis kuras – glikogenas. Rezultatas – riebalai lieka beveik nepaliesti, bet jei viską apverčiam aukštyn kojomis, pradedam nuo jėgos treniruotis, išnaudojam didžiąją dalį to glikogeno, tos baterijos, ir tada, kai pereinam prie kardio, kūnui tiesiog nebelieka kito pasirinkimo. Jis priverstas įjungti atsarginį energijos šaltinį ir pradeda deginti riebalus. Na, šį procesą galima pavadinti tokiu riebalų deginimo jungikliu. Pirmas žingsnis – jėgos pratimai tiesiog išsiurbia beveik visą glikogeną. Antras žingsnis – kūnas supranta, kad greitojo kuro nebėra ir pradėjus kardio treniruotę įvyksta tas persijungimas. Ir trečias žingsnis – kūnas pradeda deginti tai, ką ir norime deginti – riebalų atsargas. Tai veikia beveik kaip hibridinis automobilis. Pasibaigus benzinui, jis persijungia į elektrą. Čia lygiai tas pats. Pasibaigus glikogenui, persijungiama į riebalus. Ir svarbiausia, kad tai nėra tik graži teorija. Mokslas visą tai patvirtina. Pavyzdžiui, vienas naujas tyrimas aiškiai parodė, kad grupė, kuri treniruotę pradėjo nuo jėgos pratimų, ne šiaip prarado daugiau riebalų, jie prarado ženkliai daugiau, ypač pilvo srityje, kas yra labai svarbu sveikatai. Skaičiai nemeluoja. Puiku, riebalų deginimo paslaptį išsiaiškinome. Atrodo, viskas paprasta, bet ar visada principas kuo daugiau, tuo geriau veikia? Na, kai kalba pasisuka apie imunitetą, atsakymas yra tvirtas – ne. Dabar pereikime prie antros, bet nemažiau svarbios dalies. Kaip mūsų treniruotės veikia organizmo apsaugą. Štai, žiūrėkite, ši diagrama yra tiesiog tobula iliustracija. Ji vadinama Job kreive. Ką ji mums sako? Kairėje matome tuos, kurie gyvena sėsliai. Jų rizika susirgti yra vidutinė. Tada per vidurį tie, kurie sportuoja saikingai. Ir pažiūrėkite, jų rizika yra pati mažiausia. O dabar įdomiausia dalis – dešinėje tie, kurie treniruojasi itin ilgai ir intensyviai. Ir jų rizika pati didžiausia. Taip, net didesnė nei tų, kurie visai nesportuoja. Tai puikiai parodo, kad aukso viduris yra raktas. Gerai, tai kasgi yra tas aukso vidurys? Panagrinėkime atidžiau. Kaip surasti tą optimalų krūvį, kuris nealina, o iš tikrųjų stiprina mūsų organizmo apsaugą. O šitas skaičius yra tiesiog neįtikėtinas. Pagalvokit apie tai. Žmonės, kurie tiesiog reguliariai vaikšto maždaug po 40-45 minutes 5 dienas per savaitę, serga peršalimo ligomis net 40-50% trumpiau.
Tai beveik perpus mažiau laiko praleista lovoje su sloga. Tai tiesiog galingas įrodymas, ką gali padaryti reguliarus, saikingas judėjimas. Bet kaip tai veikia moksliškai? Na, įsivaizduokime, kad saikinga treniruotė – tai tarsi visos kariuomenės praktibos. Ji aktyvuoja pagrindinės mūsų imuninės ląsteles – T ir B limfocitus, padidina natūralių žudikių ląstelių cirkuliaciją. Paprastai tariant, visas organizmo apsaugos būrys yra mobilizuojamas, pasiruošęs pulti bet kokį įsibrovėlį, pavyzdžiui, virusą, ir daug greičiau bei efektyviau jį sunaikinti. Na, o dabar pakalbėkime apie tamsiąją medalio pusę. Kas nutinka, kai tas aukso viduris yra peržengiamas ir treniruotės tampa per daug intensyvios? Čia ir slypi tas atviro lango pavojus. Kas tas atviro lango efektas? Tai terminas, kurį turėtų žinoti absoliučiai kiekvienas sportuojantis žmogus. Įsivaizduokime, kad po labai ilgos alinančias treniruotės mūsų imuninė sistema tiesiog išsikvepia. Atsiranda laikotarpis, tarsi atviras langas, per kurį organizmas yra itin pažeidžiamas bet kokioms infekcijoms. Visos apsauginės sienos laikinai nugriūva. Ir koks tas pavojus realiais skaičiais? Na, jis milžiniškas. Rizika pasigauti, tarkim, viršutinių kvėpavimo takų infekciją po tokios alinančios treniruotės gali išaugti nuo 2 iki net 6 kartų. Tai yra beprotiškai daug. Tai aiškus signalas, kad kūnas patiria milžinišką stresą ir jo resursai tiesiog išseko. Taigi, kokios tos rizikas? Persitreniravimas tiesiog sulopina mūsų imuninių ląstelių darbą, sutrikdo visus normalius apsauginius procesus. Ir pats baisiausias dalykas, tas atviras langas gali trukti ne kelias minutės, o kelias valandas, ar net kelias dienas. Tai reiškia, kad tampame daug jautresni bet kokioms ligoms. Būtent todėl poilsis ir atsigavimas yra lygiai tokia pat svarbi treniruotės dalis, kaip ir pats sportas. Gerai, laikas viską sudėti į vietas. Apjunkime šias 2 temas į vieną paprastą filosofiją. Tikroji sėkmė sporte slypi ne tame, kad save nuolinti iki negalėjimo, o tame, kad viską daryti protingai. Ir štai trumpa ir aiški atmintinė. Koks tikslas? Maksimaliai deginti riebalus? Prašom, pradedam nuo jėgos, baigiam kardio. Kodėl? Nes taip išeikvojam glikogeną ir priverčiam kūną imtis riebalų. Koks kitas tikslas? Stiprinti imunitetą. Tada renkamės reguliarų vidutinio intensyvumo krūvį. Kodėl? Nes tai aktyvuoja mūsų gynybos sistemą, bet jos neperkrauna. Viskas. 2 paprasti, bet moksliškai pagristi patarimai. Ir labai norisi, kad visi įsimintų šią mintį. Tikslas sporto salėje nėra pasiekti visišką išsekimą. Tikslas yra nuolatinis, tvarus progresas. Gera treniruotė nėra ta, po kurios vos pašliaužiama namo. Gera treniruotė yra ta, kurią norisi ir galima pakartoti rytoj poryt. Ir kuri palaipsniui veda link norimų rezultatų. Ir pabaigai klausimas pamastymui. Išgirdus visą tai, koks vienas nedidelis pokytis galėtų atsirasti jau kitoje jūsų treniruotėje. Galbūt pakeisite pratimų eiliškumą, o gal tiesiog sumažinsite intensyvumą ir leisite savo atsigauti? Pagalvokite, vienas mažas pakeitimas gali duoti milžinišką rezultatą.